Vadinamoje COVID-inėje laboratorijoje tyriami nosiaryklės tepinėlių mėginiai, kurie į šią laboratoriją pristatomi iš Vilniaus miesto, rytų ir pietų Lietuvos gydymo įstaigų. Čia taip pat tyriami santaros klinikų pacientų ir darbuotojų mėginiai. Kaip vyksta darbas šioje laboratorijoje? Gauti mėginiai, kiekvienas iš jų yra transportuojami atskiroje pakuotėje, kurie apsaugo mėginį nuo kryžminės taršos, kad jis neišsipiltų. Laboratorijoje gausu medicininės aparatūros, yra ir rankinio darbo, kuris reikalauja preciziškumo, atidos, be abejo ir darbų saugos. Nuo ko prasideda nosiaryklės mėginių ištyrimas? Šiuo metu į mėginių RNR išskirimo plokštelę pilama vidinio kontrolė. Pilama sienelės, kad tikrai įsitikinčiau, kad į kiekvieną šulinėlį įleidžiu. Vidinė kontrolė yra medžiaga, kuri hibridizuojasi su žmogaus RNR. Susimaišo ta prasme, taip? Taip, ir mes įsitikinam, kad reakcijoje yra įnešta žmogaus tiriamasis mėginys. Na, pavyzdžiui, kad nėra atsitikę klaidos ir reakcija tiesiog nėra mėginio. Dabar reikia užklijuoti, taip? Jo, nes kad visi skiščiai tirpalai nenugaruotų ir aš dabar visi technologai ruošia po vieną plokštelę. Na, taip ir yra sandaru, kad nieks nenugaruos. Kas čia vyksta dabar? Šiuo metu yra vykdomas RNR išskyrimas automatizuotų būdų, naudojant automatinę startlet sistemą. Tai čia yra iš to tepinėlio išskiriamas RNR, taip? Taip. Viskas vyksta automatizuotai. Taip, šita sistema yra pilnai automatizuota. Viena sistema, vieno PGR reakcijos paruošimo ciklo metu iš nosiaryklės tepinėlio mėginio išskiria RNR nukleo rūgštį. Vėliau tas pats prietaisas sumaišo PGR reakcijos mišinį ir jį perneša į PGR reakcijų plokštelį. Amplifikacijos RNR gausinimo mišinys į jį vėliau įnešama išskirta tiriamoji RNR, kurioje ir ieškoma viruso RNR medžiaga. Siekiant išlaikyti sterilumą ir vengiant kryžminės mėginių taršos, naudojami vienkartiniai sterilus angaliai, kurie padeda išvengti klaidingai teigiamų reakcijų. Va ką tik jie buvo išmesti, taip? Taip. Matėme automatinio darbo dalį, dabar čia žiūrime, kad vyksta ir rankinis darbas. Kas čia yra daroma? Šiuo metu mėginiai iš pirminio nosiaryklės tepinėlio mėginio yra perkeliami į RNR išskirimo plokštelę rankiniu būdu. Yra metodų, kurie nėra pilnai automatizuoti ir mėginių pernešimo į RNR plokštę stadiją yra atliekama rankomis. Čia yra protokolas, aš jį pasirinksiu, spaudžiu start. Ir man dabar rašo viską, ką man reikia dėti. Tai va, pirmiausia, man rašo, kad reikia angelių su dėžute. Čia buvo pasiruošęs išsigūnęs. Turiu būtinai A raidė būties A raidė, negalime sumaišyti. Kiekvieną kartą paspaudžiu start, pasisuka ratas ir toliau rašo, ką reikia dėti. Ir gerą idėją. Pradėti tada antras. Šiuo.
Iš jų čia viską paruošiu, čia dėsis jau vėliau mėginių plokštelė, kai technologija išpilstys ir tada paspausim startą ir vyks išskyrimas. Aš laikau paruoštą RNR išskyrimo plokštelę. Toliau ją dėsime į RNR išskyrimo prietaisą ir paleisime patį procesą. Vyksta RNR skirimo procesas. Prietaisas pasiema angalius su magnetinius angalius, kurie mechaniškai ir termiškai padės išlaisvinti RNR iš ląstelės. Taip ir kiek šita procedūra truks? Pilnai procedūra trunka apie 18 minučių. Čia yra tarpinis mėginio paruošimo procesas, kai išlaisvinta paruošta RNR medžiaga, mes perkeliame į PGR reakcijos mišinį, na ir PGR reakcijos mišinyje galime aptikti viruso RNR. Tai ta medžiaga, kuri bus išskirta čia, tada jinai jau yra mažiau infekuota, taip netokia pavojinga, paprastai taip, kalbant. Taip, ji laikoma mažiau pavojinga, nes grina viruso RNR be replikacijos, transkripcijos, transliacijos mechanizmų infekuoti šeimininko ląstelių negali. Todėl PGR paruošimo reakcijos, kuriuose yra naudojama RNR nukleorūgštis, atliekama žemesnė biologinio saugos lygio zonoje. Šiuo metu išskirti RNR mėginiai yra perkeliami į realaus laiko PGR reakcijos mišinį. Perkelimui naudojama daugia kanalė. Visi mėginiai sudėti, visi reagentai taip pat yra sudėti. Dabar beliko tik paleisti patį aparatą. Ką ir padarysim. Šitose kolbelėse, ką mes matom, kas nuvažiuoja į aparato gilumą, yra mėginiai. Taip, yra mėginiai. Šiuose konusinėse mėgintvėliuose yra mėginiai. Kanalizatorius pasiema mėginių stovus, kuriuose sudėti mėgintvėliai. Tarsi ir atrodo, kad viskas vyksta pakankamai lėtai. Tai šitas aparatas, priminkim, dirbs 6 valandas. Be pertraukos dirbs 3 valandas. 3 valandų proceso metu bus išskirta RNR nukleorūgščių medžiaga bei automatiniu būdu paruošta PGR reakcija. Toliau yra paimami skirtingų būrių angaliai, naudojami mėginių ir reagentų perkelimui iš mėgintuvėlių į reakcijos mišinius. Kad nebūtų sumaišomi, taip. Tiesa? Taip, taip. Kiekvienai procedūrai kitas antgalis. Taip, vienai procedūrai, kiekvienam pasiurbimui yra naudojamas naujas, sterilus, vienkartinis antgalis. Toliau yra paimami išskirimo reagentai ir priemonės, kur vyks išskirimo reakcijos.
Dar reikėtų pasakyti ir kokie šitie aparatai yra svarbus klinikų darbui. Taip, čia yra prietaisai, kuriais SARS-CoV-2 nustatymą galima atlikti itin greitai, per 45 minutės. Dažniausiai tyriami itin sunkių kritinių būklių pacientai priėmimo skyriuose. Taip, ypač sunkiem pacientam. Taip, tai kelių čia pacientų dabar yra vieno paciento mėginys. Taip. Šalia veikia aparatas, kuris nustatinėja, taip, ir mes jau matome, kad yra nustatytas teigiamas. Taip, čia yra nustatytas teigiamas atvejis ir stebimas fluorescencijos signalo pikas. Čia dabar dedama į centrifugą, taip? Tam, kad visi reagentai ir tiriamoji medžiaga būtų sukoncentruota reakcijos mėgintuvėlio dugne ir dalyvautų visi reikiami komponentai, plokštelė yra nucentrifuguojama. Įsitikinam, kad visas tūris reakcijos šurnėlio dugne ir plokštelė keliauja į analizatorių. Dedama į termobloką, kur termobloko pagalba bus atliekami temperatūriniai režimai ir paleidžiama reakcija. Žiūrime, kaip atrodo grafiškai tyriamosios medžiagos, vat, čia kažkokie etapai, taip? Taip, grafike yra pavaizduoti realaus laiko PGR reakcijos gausinimo rezultatai ir fluorescencijos eksponentinio kilimo kreivės. Tai yra neigiamo atvejo gausinimo kreivių grafikas. Jame matome, kad tiksliniai teigiamieji viruso genetiniai taikiniai, tai yra N genas, Open Reading Frame genas ir S genas nesigausino kreivių kilimo ir fluorescencijos signalo šiems genams nestebime. Stebime vidinės kontrolės, rožinės spalva pažymėta kreivę, kuri nurodo apie teisingai vykusią reakciją. Taip, o dabar norėtųsi pamatyti teigiamo. Taip, dėja, bet turim ir teigiamo atveju. Ir tai yra teigiamas atvejis, kuriame gausinosi visi trys tyriamieji genai, viruso tyriamieji genai ir vidinė kontrolė atspindinti teisingą reakciją.